Правда, мамочка, вы помолдили еще раз по устроению. Но речь у кадабар посмеял, что меня ищгидимо. Więc jeśli potrzebujecie uzdrowienia, kto może, może wstać. Nestia, kasnolite, buty podidite, co stoki. Kto z was czuje ból w, w jakimś miejscu w swoim ciele, albo nie możesz czegoś zrobić, żebyś tutaj chory? Tie visitie, tego cistoja, kurie atėjote su skausmu, kurie negalite kažkokio veiksmo padaryti. Pomagajcie ręką. Pamojokite visitie. Chciałbym, żebyście położyli rękę w miejscu, gdzie czujecie ból. Aż noriu, kad jūs padėtumėte ranką toje vietoje, kurioje jaučiate skausmą. Jeśli nie modlisz się za siebie, połóż rękę na kimś, kto potrzebuje modlitwy wokoło ciebie. O, jeigu nesimeldi už save, už kažką kitą, tai padėk ranką šalimai esančio žmogaus, kuris tikriausiai melsis už save. Pan chce cię dotknąć się. Wiesz, pod snorii tego się nie paliesty. Możesz położyć rękę na czyimś ramieniu. Tu gali podjeti savo ranką, ant kažkieno peties. Możecie powiedzieć teraz. Ir dabar galite pasakyti. Jezu Chryste. Jezu Chryste. Dziękuję Ci za Twój krzyż. Ačiū tau už tavo kryžių. Dziękuję za Twoje uzdrowienie. Ačiū tau už tavo išgydymą. Które wykupiłeś na krzyżu. Kuriś pirkejant kryžiaus. Wyrzekam się dzisiaj. Atsisakau šiandien. Wszelkich duchów chorób. Wysokių ligų dvasių. Wysokių ligų dvasių. I dolegliwości. Ir įvairių negalavimų. Niech odejdą z mojego życia w imieniu Jezusa. Tego luczmanu gyvenimą Jezus Chrystus vardu pasišalina. Tego luczmanu gyvenimą Jezus Chrystus vardu pasišalina. Ogłaszam Twoją prawdę. Aż skelbiu tavo tiesą. Że w Twoich ranach jest moje zdrowie. Kad tavo žaizdose yra mano sveikata. I duchu zniechęcenia. I kłamstwa. Ir melagystės dvasia. Odejdź w imieniu Jezusa. Atsitrauk Jėzus Kristaus vardu. I ogłaszam Twoją prawdę. Aš skelbiu tavo tiesą. Że przez Twój krzyż jestem zdrowy. Kad per tavo kryžių aš esu sveikas. Teraz zacznijmy się modlić. Dabar pradėkime melstis. Możesz zacząć prosić Ducha Świętego, aby przyszedł. Galis šaukti šventosios dvasios, kad ateitų. Zacznij go po prostu prosić swoimi słowami. Tiesiog kviesk, paprasčiausiai savo žodžiais. A ja się pomodlę do mikrofonu. Ośmielsius per mikrofonu. Kto modli się w językach, niech zacznie modlić się w językach. Kas meldžiasi kalbomis, tegul meldžiasi kalbomis. Sivarala kirija mana širija tarala bakorala širija tarala sivu. Kurija mana širdarala bakora barala kirdarala širdarala sivu. Kura makarala širdarala sikarala pratoka sikorolu karala maširdarala kida. Kura barala kidarala širdarala sivu. Ojcze, v imieniu Jezusa Chrystusa. Господи, Jezus Chrystus vardu. Aš... Tik nekartokite, aš tiesiog džiaugiuosi. Jūs melskite toliau. Aš atskirai. Ja się modlę do mikrofonu. Wy się modlcie w swój sposób. Już atskirai aš mikrofonu. W imieniu Jezusa nakazuję odejść wszelkiej chorobie. Jezus Chrystus vardu. Aš įsakau atsitraukti bet kokiai ligai. Bet kokiam negalavimui ir problemai liepiu atsitraukti. Aš dabar priimu valdžią ant bet kokio skausmo. Ant bet kokios ligos. Ant bet kokio silpnumo toje vietoje. Tegul Jėzus Kristus vardu. Atsitraukia bet kokie galvos skausmai. Bet kokie akių skausmai. Ausų skausmai. Niech wszelka ślepota odejdzie w imieniu Jezusa. Tegul bet koks aklumas atsitraukia. Brak słuchu, niech będzie
суд превращен в имя Иисуса. Тегул, шмоне свел прайде да гердете. И подойдет всякий боль с карку. Тегул, карка си все лайсвена. Не ходит боле, боле парку. Тегул, дингста, чу с кушмы. Боле обче, отдайте в имя Иисуса. Алкуню с кушмы, шейките Иисус Христос в рду. Боле надгарстку подойдите. Решу с кушмы, отцедалки. Сперотнение кости, пальцев. Пиршту неголагимый или сикимимый. Шейките Иисус Христос в рту. Шерки були кривосупа. Беткокие ступоров с кушмы и шейките. С лангстелю. Шерки чайщи кривосупа. Беткокю ступоров телю. Будьте устроены в имени Иисуса. Будьте посвяти Иисус Христос в рту. Вратайте на месяце. Гришките само бетас. Зверотнение бедер. Тегу юшу клубу неголагимый и с кушмы. Подойдите в имени Иисуса. И шейките Иисус Христос в рту. Крутше ноги, выровняйте все. Трумтесне с коес, исцелигеньките. Буле колан одейте. Келю с кошмей, отцетравките. Буле костек одейте. Паду и ркаулюку с кошмей отцетравките. Иисуса. Иисус Христос в рту. Пальце у стоп, бонче здраве. Кою пиршти, буките свики. Проблемы с сердцем, бонче уздравене. Щердес проблемус, буките погибите. Иисус Христос в рду. Наказує одейте всяким духом хороби. А шлепю и шейте, бед кокьом любос басил. Шеклейства. Духом przekleństwa, paraliżu. Paraliżujemy od wasią. Niepełnosprawności. Negalajmy, niegalum od wasią. Odejdź w imieniu Jezusa. I siekite Jezus Chrystus w rdu. Wszelka słabość niech będzie złamana teraz. Bet kokie silnibe, te głupu nas ułożyte do bar. Ogłaszamy siłę i zdrowie w imieniu Jezusa. Da bar my skelbimy Jezus, sveikata i rieka. Siła i zdrowie w imieniu Jezusa. Sveikata i rieka, Jezus w rdu. Przyjdź Duchu Święty. A Ty, Święty, dwa się. Kwieskime iš viso širdies. Ogłaszam cuda i znaki w imieniu Jezusa. A skirbiu ženklus i stebuklus Jezus vardu. Będą się pojawiać w imieniu Jezusa. Tego kuno dali, skurio truko, tego laciranda, wiel, Jezus Chrystus w rdu. Cuda stwórcze w imieniu Jezusa. Tego wiel, laciranda, dzieło stabukły. Niech to, czego nie ma, pojawi się. Tego tej konia było, wiel, laciranda. Niech metalowe części w naszych ciałach znikną. Tego metalinii, metalinia zdali z muszą organizmy, tego dingsta. W imieniu Jezusa. Jezus Chrystus w rdu. Ogłoszamy moc w imieniu Jezus. Mes skelbėme galybę Jėzaus Kristaus vardu. Tavo žaizdų galybę. Tavo vardo galybę. Ateik šitoj dvasė. Tegu tavo angelai atneša mums išgydymą. Tegu tavo dvasė juda. Ramandora la kibara mashida la makura mashida la masida kura makura mala kura mashida la makura mashida la mate. W imieniu Jezusa Chrystusa. Jezus Chrystus w rdu. Dziękujemy Ci, Panie. A co Ty wiesz, Panie? Szlogę nam to wiesz, Panie. I auksztę nam to wobarda. Palce prostujcie się. Pierwszy iż sliginki. Bądźcie zdrowi. Póki te sliki. W imieniu Jezusa. Jezus Chrystus w rdu. Dzięki Ci, Panie. A czy to wiesz, Panie? Amen. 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 Alleluja. Dzięki Ci, Panie. Dzięki Ci, Panie. A czy to wiesz, Panie? Chcę, żebyśmy zrobili bardzo ważną rzecz teraz. Pastorowi, kiedy bar podali, to miał być słabo delikę. Ty bóż się osmał los papildymas. Jeśli przyszedłbyś tu z bólem. Jego cię, a ty z uską snu. Z chorobą, z dolegliwością. Z liga, z niegalavimu. Zacznij sprawdzać, co na dalej jest. Pradėk tikrinti, ar tas negalavimas toliau yra. Jeigu kažkas tau skaudėjo, pradėk to judinti. Jeigu neprigirdėdavai, pažiūrėk, gal kažkas pasikeitė. Patikrinkite savo kūną. Patikrinkite. Ar jeigu tu negalėjai atsiklaupti, pažiūrėk, gal jau gali. Patikrink. Dzięki Ci, Panie.
Ačiū tau, Viešpatie. Dėkui čia, Jėzu. Ačiū tau, Jėzu. Uvelbiamu Čiebie, Panie. Šlovinami Tave, Viešpatie. Tuo momentu, kai darobiš krok vėry, Būk može džiavač. Tuo momentu, kai pradėti tikrinti, Dievas gali padėti veikti. Pradėk tikrinti, kas vyksta. Dėkui čia, Panie. Ačiū tau, Viešpatie. Sprawdzajmy. Dajmy sobie jeszcze chwilkę sprawdzania. Tikrinki te sobie. Mam pytanie. Aż tu klausimą. Kto z was czuje, że coś się zmieniło? Kas iš jūsų jaučia, kad kažkas pasikeitė? Pomachaj swoją ręką. Pakelk savo. Visoko, trzymajcie. Visoko, aukštai laikyk. Raz, dva, tri, štiri, pėnk, šeš, sėdėm, osim, džiūvien, džiūvien, čirnaščių, dvanaščių, trinaščių, štirnaščių, pėtnaščių, šestnaščių, sėdėmnaščių, osimnaščių. Ponad 20 osup jis dviencij, 20 kilka. Aleluja. Virš 20 žmonių. Aleluja. Dzięki Ci, Panie. Dzięki Ci, Jezu. Chciałbym, żebyśmy zobaczyli, co Bóg robi. Aš noriu, kad mes pamatytume, ką Dievas nuveikė. Więc jeśli jesteś pewien, ir jeigu esi tikras, że coś Pan Bóg zrobił teraz, kad dabar kažką Dievas padarė, pomachałeś ręką, wiesz, że Bóg coś zrobił. O jeigu pamojuoju ranką, tai žinai, kad dabar Dievas kažką padarė. To proszę, żeby takie osoby przyszły tutaj. Todėl prašau, kad tokie asmenys dabar čia prieitų. Tylko takie osoby. Bet tik tokie asmenys. Zbierzmy się tutaj kilka osób. A tykite cię. Jeśli wiesz, że Bóg coś zrobił, podejdźcie. Jego tu żynej, ty kraj, kad Dievas kažką dabar tau padarė. A tykite cię. Jeśli on coś zrobił. Taki, su kokio problema čia? 34 metai reumatoidinio artritu, sąnarių uždegimas, sukaustimas, labai sunku vaikščiot. O dabar tiesiog vienuolis uždėjo man, čia ranga buvo labai karštis. Ir aš pradėjau kelti, dar labai visai, bet galiu kelti. Ir toks lengvumas, tiesiog galiu šokti. Ir pietų. Čia prišla pani tutaj. I czego Pani nie mogła jakby zrobić wcześniej? Nie mogłam chodzić. W ogóle siedziała Pani tylko? Ja chodziłam, ale bardzo słabo i tak chrumiałam. A teraz... Może Pani przejść w tą i w tą? Aleluja! Aleluja! Od jakiego czasu nie mogła Pani tego zrobić? I próbuję kolejny to do padelite. Już jakieś lat 10 nie klękałam tak. Tylko musiałam przyjmować i tak dalej. 10 lat nie kolejny ci chłopcy. 10 lat. 10 lat. I teraz może Pani. Aleluja. Amen. Może Pani. Amen. Aleluja. Co się stało tutaj? Pernai ir užpernai man buvo kraujoplūdžiai panašiai namiokas ar faktor insulto, ne? Ligoninė neguldė, bet man šitą pusę buvo tokia surakinta, ne? Dabar po maldos pasidarė lengva ir tuščia. Aleluja! Kraujoplūdis tai toks, nu, vyras netgi traktuoja, šeima jau 52 metai, ne? Aš irgi skelbiu kaip ir jūs, ir mano priešas, kaip ir jums, žmonės išgyja, viskas, bet aš ir ant savęs vedu. Ir mūsų priešas, žemės dievas, galvoja, kad man tai neveikia asmeniškai. Šiandien, ačiū broliui, o tavo žodžio. I co Pan czuje, że teraz Pan Bóg zrobił dla Pana? Jaka już dobra, jaucie tak, jak wiesz, Pan spadali ją. Jaucie, jak wiesz, Pan spadali, to do to, jak aż sakiti ją galiu. Aleluja! Amen! Amen. Ja zapytam, dobrze? Ja zadam kilka pytań, dobrze? Proszę, już kiedy to klausim. Gdzie był ból? Gdzie był ból? Kur po woskołuszność. Чи я забуваюся, постоянно в районі
Czyli, okej, okay, nogi się trzęsły. Bolał kark. I teraz czuje pani, że tego bólu nie ma. Jest dużo lepiej. Ale jak pani przyszła tutaj, czego pani nie mogła zrobić? Czyli był ból kolan i ciężko było chodzić. Ciężko było, tak trzeba było stać. Teraz... Jak długo to było? Kilka było. Czyli kilka problem już było, żebyśmy tu. Przejść teraz tutaj. Aleluja. Aleluja. Amen. Przedem tam proponuję. Man toks diskomfortas būdavo, kai išdavau namo ir vyrus sakytų, nu, krekščiau, kaip nors, ką nors ten padaryk. Ir kai dabar vyko malda, vyras mano buvo uždėjęs čia ranką, čia buvo didelė šiluma. Paskui, kai jis atleido, užėjo tokia besuma, bet taip gera vizualiai ir toks, nežinau, jausmas, kad kažkas susitvarkė. Ir man pradėjau judinti. Ir, nu, žymiai toks lengvumo jausmas, negaliu pasakyti, bet jaučiu, kad viskas atvarkai. Jak długo był ten ból? Gal apie pusę metų, iš tikrųjų. Neilgai, bet apie pusę metų. Po roku. I teraz czujesz, nie ma tego bólu. Dabar jaučiu ten bólu. Dabar viskas yra. Po bólu. Nieko, dėkui. Aleluja. Amen. Šodien tam. Čia čia stavo? Taip, aš 18 metų sirgau. Nu, tiksliau, galima prisirgau, bet tikrai sirgau, dabar sakau. Kraujotakos sutrikimu, kuris reiškėsi dideliu galvos skausmu, ypač svaiguliu, rygitišku sprandu, aplamai visus stuburo sąnariais. Negalėdavau pasukti, nu, net ir akių, taip pat pasižvalgyti į šonus, bet dabar po maldo, per maldą ėjo tokia kaip šiluma per sprandą, per nugarą. Laikė žentas mano ant pėties ranką ir vienu žodžiu, aš dabar šiuo momentu aš jaučiuosi idealiai, lyg aš būčiau visiškai sveika. Czyli to samopoczucie objawiało się jak? W sensie, jak to można zmierzyć? Co znaczy, że się dobrze czujesz? Każdy reszki, kiedy już gerai jaučiatės. Nu, šito, nu, kaip galiu pasakyti, žmogus nesergantis to jis negali suprasti, nes, nu, rygidiškas kaklas, reiškia, tu negali net sprandą, pasukį kaklą, tau galva svaigsta. Ir teraz? Taip. Ir drugo. Aleluja. Amen. Aleluja. Ci, którzy podzielili się, mogą wrócić na miejsce. Jakaś pasidalino gali, jak liście savo vietas. Šiais metais labai paūmėjo širdies nepakankamumas ir skaudėjo širdį maldos metu ir šito seanso metu pradėjau visiškai nejausti širdies. Wow, czyli to był problem z sercem? Nie było problemu z sercem, tak? Jak nie było skośmy? Jest niepokojąca. Co powiedziała? A, nie była dostarczona krew jakby w to odpowiedniej normie do serca. Okej, okay, i teraz czujesz, że ten dyskomfort zupełnie odszedł. Nie ma żadnego dyskomfortu, ta splota lękwa. Jest wolność, aleluja. Amen. Amen. Coś tam się stało. Okej, okay, co się wydarzyło tutaj? Tylko słuchajcie, bo jest, nie wszyscy mówią głośno przez mikrofon, tak jak ja
Nie visi kalba garsiai taip kaip aš, tai visi klausyk. Więc jeśli chcecie posłuchać, to musimy troszkę się uspokoić, uciszyć. A czy to umowy z kudzieł kluba i umowy na to dziękuję kluba? Ale to jak długo on to tak było? Nie, no latinie to było kluba. Ja się okazji skarbić kudzieło, bo to jest nie było. Okej, po prostu przyszłaś z bólem i teraz po modlitwie tego bólu nie ma. Aleluja. Amen. Amen. Prieš maldą, aišku, nu, kai buvo giesmės, visą kitą buvau sakiniais, paskui žiūriu, kad pradėjau geriau matyti, dabar iš vietos galiu persakyti, kas parašyta. Po maldos. Czyli z daleka nie mogłaś? Sztoli nie byli też i z jakiej odległości? To chodź ze mną do trzeciego rzędu. Okej. Okay. Stąd widziałaś? Stąd ja stoję. Stąd widziałaś wtedy? O, tada, tada, ty to wiesz, było jak w mgle. A teraz parę rzędów do tyłu? O, dobar, kiel. Aleluja! Visą laiką skaudėjo stuburas, ar skauda, ar neskauda, bet iš tikrųjų man gal 20 metų visą laiką man skauda ir aš vaikštau su to skausmu, jau įsivaizduoju, bet taip čia ir prisimenu ir neprisimenu. Ir dabar jisai dėmė. Čili podčas modlitvė to šistavo? Taip, ir man buvo su metu tai įvyko. Taip. Ir jis taip biškį sumažėdavo, kartais būdavo labai stiprus, o kartais silpnesnis, visokių procedūrų darydavo. Taip, o dabar nustojo, tas klausimą aš nejaučiu. Taip, tos moteris, kurios šalia mane stovėjo, viena man uždėjo ant peties ranką, o man skauda ranka ant peties, uždėjo dešinys. O kita uždėjo ant galvos, o man svaigsta galva paskutinį metu. Jau reiškia, už mane meldėsi ir tas vaikimas lygtai praėjo, bet kartais būna, kad reiškia. Okay. A jaki būl včešniai spravėjau, znači, jaki rūk spravėjau pani būl? Koks veiksmas anksčiau jums suteikdavo skausmą? Jakby pani poruszała się w tej chwili i pokazała, czyli sprawdziła, czy tego bólu dalej nie. Chciałem patykrym, gdy ta wiksma, który jest jakiś już, tego rozkłusu. Niech pani się porusza. I tego bólu nie ma. A był 20 lat. O budowę wysolejka, każdy darowy. Mam skałta, aż pasilem gajlu, aż pasilem gajlu, bet mam nie dziecko. To nie skałta. Aleluja. Amen. Amen. Dėjo galva. Vėliau man pripažino, kad yra migrena. Ir dabar skaudėjo po to skrandžio buvo išvarža. Ir dar atėjo čia su kelio skausmu. Žodžiu, per maldą man prasidėjo karščiai skrandžio vietoje, galvoje ir kelyje. Ir po to, kai malda nustojo, pasibaigė, man tie skausmai dingo. Aleluja. Amen. Pas mane su akim buvo problemas. 17 metų man akyse pilna šiukšlių buvo. Kai atėjau čia, aš labai norėjau miegoti. Man buvo gerai sėdėti, kad aš čia užmigsiu. Kai pradėjot jūs melstis, man pradėjo ašarų bėgti. Dabar aš labai gerai šviesų akysiu. Šviesų akysiu. Aleluja. Aleluja. Pala Jezusai. Pats šiandien 4 vrača, nors giminystė 4 gyvytų, ne pas vieną nesikreikėjau. Bet mane Dievas šiandien išgydė. Jezus jis najlepšim lekarzim. Amen. Amen. Man padarė
man padarė tokį masažą, paprašė kaimynė. Ir jinai sužaloja mane. Nors aš nepagalvojau, bet jinai, kiek aš nuėjau pas gydytoją, buvo sužeisti ląstelė čia, šičia stuburą. Ir kažkur tai širdies galvoje aš labai negalėjau, man skaudėjo visą laiką. Anksčiau buvo stuburas visiškai sveikas. Ir aš kažkaip mintise negalėjau su to susitaikyti. Bet širdies gilumoje aš žinojau, kažkaip tai jaučiau nuo Dievo, kad turbūt tas skausmas duotas man ne veltui jis yra. Tam yra tikslas turbūt kažkoks. Ir mintise aš galvojau, nu jau kažkas tai mintise taip ir, bet kažkur tai dar vilties turėjau, sakau, kad duotų tokį žmogų, kiek aš girdėjau, kad jis gali pagydyti. Jeigu Dieve tavo valia, tegul būna taip pagydymas. Gal aš būt, tai mano pradžia, kad aš pradėčiau liūdyti ir tikėčiau Dievą. Čili 5 lat temu był ten ból, po tym masażu. Taip, skausmą nuolatos skaudėdavo. Nuolatos, bet tai buvo ir piktosios dvasios. Nes buvo visą apnuodytas mano dvasinis organizmas, pavyzdžiui, bet skausmas buvo. Okej, ale był ból od 5 lat, teraz tego bólu nie ma. Nie ma. Możesz poruszać się, spróbuj poruszyć się. Mogę poruszyć się i aż jaučiuosi taip, kaip ir anksčiau, kai buvo sveikas stuburas pas mane. Aleluja. Amen. Šiandien pirmą kartą priėmėjau Jėzų. Tvėriau savo širdį ir pasipylė ašarą. Jutau kraują savo burnoje. Paprašiau, kad leistų eiti tiesos keliu. Uždėjau ranką savo galvos. Dabar, iki dabar dar jaučiu šilumą. Galiu būti čia dabar visą laiką. Aleluja. Jest to dla Ciebie dzisiaj ważny dzień. Taki to yra ypatinga diena šiandien. Dajus Ci Jezusowi. Savo Jėzui atidavi savo gyvenimą. Wyciągnij swoje ręce. Išnies savo ręce. Zamknij swoje oczy. Chciałem, żebyśmy go pobłogosławili dzisiaj. Uśmierz akis. To jest ważny dzień dla Niego. Yra ypatinga diena šiam asmeniui. Oddav svoje žičio Jėzusovi. Šiandien jis atidavė savo gyvenimą viešpačiu. Į čiūje Božo mums svojim čia. Ir jis jaučia Dievo galybę savo kūne. Mes norime už tave pasimelsti. Duhu Šventu prieš. Ateik šventoji dvasia. Ir dupelnyk savo jėgo čiavo. Ir užpildyk visą jo kūną. Dupelnyk savo jėgo žičio. Užpildyk visą jo gyvenimą. Potężne działanie w Twojego życiu. No šiandien tegul tai būna galingas tavo veikimas ir gyvenime. Tvoje znaki ir cuda towarzyszą nam. Tegul tave lydi tavo stebuklai ir ženklai. Pašame Tvoje slovo. Mes keltame tavo žodį. Čia jis novim stvoženiem. Kad jis yra naujas kūrinys. To, co darne minėlo. Ir kas buvo senėje praėjo. I všisko stalo še nove. Ir viskas pasidarė naujai. Lamėme nad nim moc grzechu. Mes laužome piktojo galę ant jo. Nuo dėmių ir visų senų prisirišimų galę. Jau pašame ant tavo Božo namaščianį. Ir virš tavęs mes skelbėme Dievo patipimą. Tegu tavo mintis būna laisvos. Ateik šitoj dvasė. Širia parada karada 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 kirja tirja tirja. Shiria la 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 do tej pory było niemożnością Twoją. Tej, kas iki šiol to było. Będzie możliwe. Negalavimo, taps galimybę. Pan mówi, że wszelkie ograniczenia. Wiesz, pod sobą, kad bet kokie apribojmy.
kurios turėjai savo senajame gyvenime. Brak finansų. Finansų trūkumas. Potrzeby, których nie mogłeś zaspokoić. Poreikiai, kurių negalėjai patenkinti. Zobaczysz ich zaspokojenie. Tu pamatysi jų patenkinimą. Zobaczysz, że ja zatroszczę się o ciebie. Vėl Viešpats sako, kad tu aš pasirūpinsiu tavimi. Zobaczysz, że nie będziesz musiał żyć już w lęku i strachu. Ir tu pamatysi, kad nebereikės jau tau gyventi. Będziesz żył w pokoju. Tu gyvensi taikoje. Wiedząc, że mój duch jest z tobą. Žinodamas, kad mano dvasia yra su tavimi. Niech tak będzie, Panie. В имени Иисуса. Иисус Христос. Аллилуйя. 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 Амен. Мою подпорить Деву, каже, цей час у місію сумовеса, і в його веса тільки вича. Я аж до людей раз проблема з стобором, і штанець мотос було на літу на спарабіжівська якоя, аж бачив вами і мажей, було сурік та перпусе. Šešiasdešimt laipsnių iškrypimą stuburą, bet Dievas padarė savo, pamatė mano kančią ir padarė savo darbą. Jisai atsiuntė man ne angelą, jisai atsiuntė man žmogų. O tas žmogus atvedė mane į šitą bendriją. Ir tai, kad aš čia stoviu, va taip pat ir vaikštų, tai Dievo darbas. Šlovėjam. Aš šiandien atėjau pas mane ant odos, visokiausių nerimų ir išgyvenimų prasidėjo psoriazė. Visi žaizdai, aš nežinau, jau užtepti kaip kažkokia taip plėvelė tokia tamsi. Ir aš tikrai tikiu, kad Dievas veikia. Aš visada prašau Dievo, kad aš kryčiau ant kojų ir šiandien aš irgi jau to prašiau. Ir aš pajutau, tiesiog buvo toks jausmas, nu pirma aš norėjau miegot, paskui man buvo labai karšta. O paskui buvo toks jausmas, kaip senovėje tie kariai uždėdavo ant savęs tokius metalinius kaip platus, nu, aspėkį taip vadinamai. Ir tiesiog va, ta Dievo įga, jinai eidavo ir tos kojos, jos, nu, nežinau, darosi tokios jausmas, jos tokios stiprės kaip metalinės. Bet jos gyvas, aš jos jaučiu, aš jais vaikštoju. Ir dar vienas dalykas, visam tam, kad tas išgydymas būtų įvykdytas iki galo, tai viso pirmo, čia pačių medikų verdiktas, kad turi būti ramybė. Ir, nu, ta prasme, psichinė ir emocinė būsena labai svarbi, bet sūnus, tai labai brangus žmogus ir, nežinau, tas susirinkimas prasidėjo, aš jau galvoju, nu ne, ne ten to taikiu, tikrai nešvaru kažkas, tai jisai pradingo, aš jį gražinau, jis vėl norėjo išeiti, bet šiandien pirmą kartą per 16 jo metų aš uždėjau jam ant galvos ranką ir aš irgi jaučiau, kad per tą ranką eina kažkokia tai jėga. Ir aš žinau, kad jeigu Dievas jau duoda išgydymą, tai mes iš tikrųjų esame nusipelnę ir ramybės iš visos. Ir nežinau, okay. Tos jausmas, tos visos nerimas ir dingo. Czyli tak podsumowując, tak jakby najbardziej krócej, jak się da. Trumpy, kas się nie wiek. 8 lat temu zaczęłaś mieć paraliż. To byli takie daliny paraliżu. Częściowy paraliż. Kiedy kory. I to na czym polegał, czego nie mogłaś robić od 8 lat. Takoja najbuła do refleksu. Medycyjny termin jest reszta, tak nie gywa. Aš jos nejudinau, nei nieko, aš vaikščiau taip pat ant vienos kojos į priekį, aš ją tik tai tempiojau. Ir nežinau, kiek buvo praėjo 6 ar 7 mėnesiai po to, aš paskui gyvenau, bet visą laiką su medicininės įrangos pagalba. Ir tada vat atėjo tas žmogus su savimi ir tos visos maldos. Czyli przyszłaś tutaj, ciągnąc swoją nogę. A ty idzie? Ty się tam pita ma samo koje. Od 8 lat? Czułaś? Ja skirpnęło, było bardzo silne.
Okej, okay, czyli nie było odczucia w tej nocy. Okej. Okay. I teraz możesz przejść się normalnie. Jest normalnie, czujesz, chodzisz normalnie. Alleluja. Amen. Марта и Фатер был каждый твой реколлекции. Ты куника сакекат. Сакекат. Кат реки пройдете бишка и шнаулю. Ты добро отводуйте кем, кат. Iš manęs nukrito visi akmenys. Kad nelabai tikėjau, kad Dievas gali atvesti. Ir dėkuoju visiems. To savo te świadectwa, które usłyszeliśmy. Się ludzie moi, kuriosi, zgierdali. Było ich dużo. Nie było dobrej dobrej. Także chwała Bogu za to wszystko. Aciu, już szlory wiesz, poczuł, że wiesz, wiesz. Alleluja. Bóg jest dobry i opowiadajmy o tym, jak jest dobry. Wiesz, podsywa giara, ser, sklejskim, a te zinie, tak muszę. I sami zacznijcie robić te rzeczy. Jak kiekwienac się już uprawieki te delity się osiedlikoś. Jeśli wszyscy zacznijcie to robić. Jego kiekwienac się już uprawieki te delity. Tyle razy więcej świadectw. Boż tiek kartu daugiau tu ludzi ima. I Bóg przemieni litwę. I Dievas perkis Lietuvą. Amen.